Labai malonu pasveikinti visus, kurie susirinko pagerbti Matą Šalčių, kurio 120-asias metines dabar mes kaip tik ir švenčiame. Na ir aš pabrėžčiau du svarbiausius dalykus. Labai gerai, kad šiandieninė Lietuva prisimena Matą Šalčių. Ne tik tai keliautoja, ne tik tai žurnalista, bet ir vieną žymiausių Lietuvos publicistų, o ir politikų. Kas dar svarbiau, tai kad Lietuvoj gyva Mato Šalčiaus dvasia. Matas Šalčius pirmiausiai buvo keliautojas, keliauninkas. O tai reiškia, kad jis buvo atradėjas, kad jis buvo neramios dvasios žmogus, kuriam labai rūpėjo, kas ten toliau, už to kalno, už to upelio, už to miško. Na ir norėtųsi, kad ta Mato Šalčiaus dvasia kuo daugiau pasklistų Lietuvoje, tada mažiau turėtumėm ir tokių bėdų kaip emigracija, išvažiuoti kitur labai gerai, visam laikui jau nelabai. Na ir tą progą norėčiau pasveikinti visus tris Mato Šalčiaus premijos laureatus, palinkėti, kad jų būtų dar daugiau ir kad Lietuva nestokotų Mato Šalčiaus dvasios. Ačiū.